arba fotografijos, televizijos bei kino kritika menotyrininkas Girmantą Valiulį. Ačiū, ką galima pasakyti labai trumpai. Tai paplitęs toks vos ne anekdotų tapęs Povilo Karpavičiaus teiginys iškėlus rankoje Hartvigo darbą, o štai dailė mirė, tai gyvoja fotografija. Tai šiandien išgyvenam laikus, kada iškėlė rankas ne vienas, ypač jaunas žmogus sako, fotografija mirė, išgyvenam internetą ar dar ką nors. Tai kaip tų pasikeitimo tokioj terpėje atrodo Povilo Karpavičiaus idėjos, jo gyvenimas, jo kūryba. Manau, pirma, jis visą laiką buvo už to klausimo atvirumą, kas yra menas fotografijos. Jis turėjo savo metodus, kaip matot, savo techniką. Jis manė, kad šito būdu galima pasiekti meniškumą. Bet jis niekada neginčydavo, sakykime, ir reportažo metodą ar kokio nors dar kito buvusio ar esamo metodo, kurio irgi kuriama fotografija. Tai to jis buvo visiems toks tolerantiškas, prieinamas, malonus, nors kartais diskusijos būdavo ir karštas. Ano metu. Gal ne tiek jo su kitais, kiek kitų jaunųjų su jo. Tai malonu būtų, kad ir šiandien būtų tik diskusijos, o ne tokie deklaratyvų šūkiai, kas mirė ir kas dar gyvas. Antra, jis sukūrė tam tikrą tradiciją fotografijos švietimo arba ir vadovėlių rašymo. Buvo Kazimieras Laucius, tai ir kompiliuoti, ir originalus iš dalies vadovėliais, Smetonos laikais. Po to buvo kaip tik Karpavičiaus du išleisti originalus vadovėliai, ir spalvotojų fotografija, ir fotografijos vadovas. Ir daugiau tokių originalių darbų lyg ir neatsiranda, vienas kitas čia. Kusminai Kaune, dar vienas kitas. Bet procesas tai pajudėjo. Tiek verstinių vadovėlių niekada neturėjo. Net apie atskiras fotografijos žanrus, kaip fotografuoti kūną, kaip fotografuoti peizažą, kaip dar ką nors fotografuoti. Nu, tikras rojus. Lietuvių kalba. Manau, kad apie tai ir svajojo Povilas Karpavičius, tada kurdamas tos savo vadovėlius, taikytus ir mėgėjams, ir profesionalams. Ir svarbiausia, ten buvo palaikoma ir fotografijos terminija, į lietuvių kalbą, kas labai svarbu irgi yra fotografijos raidos procesas. Ir trečia, ką pasakyčiau, jis buvo tokio plataus akiračio gyvos energijos žmogus, kada jis smulkmeną darė labai gražiai. Aš dar kartą paminėsiu tuos vokus, kurie čia eksponuojami. 49 metai, tai kaip dabar sakoma, partizanų, to nacionalinio pogrindžio vadovybės kūrimosi metai. Ir sukuria tokius meniškus, tokius nesovietinius atvirukus. Tiesiog stebėtina, kaip jie tada galėjo cirkuliuoti. Jais buvo laiškai siuntinėjai. Tas tradicinis Lietuvos peizažas arba Lietuvos net įvaizdis atrodo tokia paprasta forma, kurios gal šiandien, kurią ne visada šiandien įvertina. Smulkmenos irgi yra, įvaizdis smulkmenos irgi yra, fotografija dažnai ir ta fotografijos kokybė ten atsispindi. Tai šita veiklos pusė Karpavičiaus mažiausiai dar nagrinėta, kiek jo nuotraukų nuėjo albumus, bukletus, į knygas, į žurnalus galų galė ir taip toliau. Taigi nemenkas darbas tos fotografijos sklaidos. Na ir o šio dienos susitikime, tai man labai malonu, kad ir muziejus, jau tiesa ne pirmą kartą, mačiau parodą 90 metais buvo jau Karpavičiaus paroda, buvo kitokia, šiandien kitokia, tokia sukauptesnė, meniniai kriterijai gal tokia griežčiau išlaikyti, yra daug faktografinės medžiagos pateikta yra, bet džiaugiausia, kad fotografai ne tik atvyko, kaip jie anksčiau rinkdavosi į Karpavičiaus seminarus, daugumą net veidų, mūsų kartos tų pačių yra, tiek Šiauliuose čia tiek kitur rinkdos, bet atvyko ir su dovanom. Na, gerbiamo Antano Dylio pasirodymas tai savaime yra dovana, nieks neužmirš muziejaus pradininko, niekada, bet kad Rakauskas atvežė tokį foliantą už visą gyvenimą, išleido tokią knygą, arba Riškelis visiems rašo autografus. Klausykit, tai maestro čia kiekvieną apkabinti turi išbučiuoti. Maestro dabar yra gyvas. Žiūrim čia. Šiandieną susirinkau ne tik tai fotomeno mėgėjai, Povilo Karpavičiaus buvę mokiniai, kolegos, draugai, bet ir atvažiavo gausus būrys Povilo Karpavičiaus giminaičių ir iš tikrųjų norėčiau pakalbinti
Povilo Karpavičiaus dukterį Mariną Šurmienę. Labą dieną visiems. Pirmiausia, mes tikrai esam labai sujaudinti tokia nuostabia paroda. Norim padėkoti organizatoriams už tą parodą. Norim padėkoti visos šeimos vardu visiems atvykusiems, kurie pagerbė atminimą mano tėvelio. Mes tikrai labai sujaudinti, kad praėjus tiek metų jau atrodo nebūtų ant ko pykti, jeigu ir pamirštų tą žmogų, bet mums tas labai malonu iš tikrųjų ir labai jaudina. Pažiūrėjus tą parodą, man labai sukilo tokie visi mano vaikiški prisiminimai, nes tuo metu aš kaip jauniausia dukra dar buvau pakankamai maža. Atsimenu netgi kai kurias nuotraukas darytas pro virtuvės langelį, va ten tie žvirbliukai, kaip dabar aš juos pamenu, kaip tėvelis juos darė. Man kaip vaikui pradžioj fotografija atrodė, kad nėra baisesnės specialybės. Ji buvo susieta su visokiais nepatogumais, nes tėtis užimdavo virtuvę, pusę kambarių, ten mes gyvenom kaip čigonų taboras, turėjom verstis ten vienam kambarį ir man kaip vaikui atrodė, kad, siaubas, niekados negalima būtų užsiimti fotografiją ir kam tektų nuotraukų ir viso kito, bet praėjus daugelį metų, dabar ko labiausiai aš gailiuosi, kad, kažkaip pirmiausia neįdėta į mus tiek talento, kiek buvo pas mūsų tėtį, būtų labai neblogai turėti. Ir antra, kad netgi savo laiku neperėmėm iš jo to patyrimo kažkokio, tai nors kažkokių pagrindų fotografijos, nes vėliau visgi matomai kažkur tai, kaip aš sakau, matyt genetikoje, prasimušė vis tiek tą meilę fotografijai ir daug kas iš mūsų fotografuojam, aišku, apie jokį meną čia nepristeina kalbėti, bet tikrai dabar jau esam užsikrėtę ir labai mėgstu ir fotografijas, ir pažiūrėti, ir parodas, ir albumus, ir pati pafotografuoti. Ir dabar vis galvoju, kaip tas atrodytų, jeigu tėtis būtų gyvas ir jis tikriausiai labai nustebtų, kad staiga aš pradėjau fotografuoti, ar dar kažkas tai šeimos, bet matyt, kažkaip visas tai visgi su laiku visą tą meilę fotografijai persiduoda ir mums, ir užkrėtė ir mūsų šeimą daugelį ką. Tai va, tai aišku, prisimenu ir kaip be galo darbštų, nepamenu, ar būdavo tokie laikotarpiai paroj, kad jisai nedirbdavo kažko tai susieto su fotografija, tai būdavo nuo ryto iki vakaro kažkokie eksperimentai, kažkokie begaliniai bandymai ir begalinės nuotraukos. Niekados nepamenu, kad išeitų tėtis iš namų be fotoaparato, tai čia būdavo kaip moteriškas rankinukas, nes nesvarbu, kur jis eidavo ir kokiais reikalais, visados, reiškia, jis galėdavo pamatyti kažkokį tai įvykį, kurį reikdavo užfiksuoti. Ir dabar aš jau beveik suprantu visą tai jo aistrą ir sakau, vienintelį, kas man šiais metais gaila, kad kažkaip tai mažai. Gal jis perdavė tą patyrimą daugiau mokiniams, jis ir dėstė tą fotografiją, ir Stefanų akademijoje, ir kitur, bet kada staiga pasirodo, kada reikia, kad savo laiku nebuvo skirta tam pakankamai dėmesio. Tai ir nežinau, mano sesuo turbūt daug ką pasakė jau apie tėtuką, nenoriu užimti jūsų daug dėmesio ir tikrai mes labai sujaudinti, kad tiek žmonių dar pagerbė savo atvykimo, jo atminimą ir dar pavyko išsaugoti tiek gražių darbų, už ką reikia tikrai dėkoti šitam muziejui. Ačiū labai visiems. Ačiū.